Nu, ten istorija pasako irgi. Jis dabar sako, kokį rezultatą, mam? Gerai, žinot, kaip sako, su kiek pinigų, kaip sako, kiek pinigų investuoti, tai kiek negaila. Nu, su kiek pradėti, nu, kiek negaila prarasti. Būt kitokių, tai tai, kas leidžia mums daryti tai, ko niekas niekada nedarė. Nu, kokie žmonės? Kokių tu nori žmonių? O realiai mes gauname visada žmonės tokius, kokie mes esame. Jums, kas jūs užkuria, kas motyvuoja, kas va, šitas kailis. Ir reikia tai neuždelsti. Dirba ten neblogai, ten 10% į mėnesį nuo investuotojų pinigų, nu tiesiog, nu kaip ir okei, neblogas, viskas gerai, bet todėl žiūrėkite savo kertinės savybės, nu čia rekomendacijų nuo manęs, tą, kuris nu, kad geriausia, tą lavinkit, trūkumus irgi reikia suvokti, stenkitės, nu, jais nevesidavau, nevesivadavau, nes maištausit patys prieš save.